Nu, sveiki, žvėjai, senai besimatėm. Dar paskutinį kartą kėliau video, turbūt buvo pasaulis ramesnis ir lengvesnis. Be visokių tų, kaip sakant, karų. Tai nusprendžiau biškį išliekt smegenis pravedint, kad nesistiek, nu, negali apsimest, kad nieko tai nereiškia. Ir kad į viską ir nusispjauti. Tai visada man, kai kažkas negerai, tai labiausiai įtampa nuim žvejybą arba kokie nors susiėmimai. Tai va, esu prie Bornholmo kelto, kur kelias į Bornholmą. Švedijai buvo laivis mano remonte labai ilgai. Nieko ten ypatingo daug nebuvo, bet tiesiog prieš kalėdos, man atrodo, buvau nuvežęs pas meistriuką ir norėjau visokių smulkmenėlių, kad padarytų, to pačiu, kad patikrint visą instaliaciją, nes nebuvo kokybiškai padaryta iš pirmų, kaip čia pasakyti, pirmų rankų ir dar kada dėtų visokių ten lengvų patobalinimų, nes buvo antenos trumpas laivė, labai toli negirdėdavau signalą, tai nu, gal papasakosiu vėliau, kai pačiam laivė bus. Tai bandysiu padaryti vėlyvą lašišo atidarymą sezoną. Iš tikrųjų, buvau prieš mėnesį, gal buvau atvykęs irgi jau kaip ruošiaus pasimt laivą. Tada irgi išplaukėm patestuot, pažiūrėt, kaip kas ką, bet dar buvo tokių smulkmenėlių nedadarytų. Ir irgi pagavom vieną lašišikę, mažikę, bet paleidom. Nemaža buvo. Tai kaip ir atidaręs jau sezoną esu, bet dar tokio oficialaus, dar tokio, kaip sakant, normalesnio ne, tai tikiuosi pavyks ir toj, kad nors sužvėjot. Tai va, nu, laukiam kelto, važiuojam į keltą ir varysim pasimt laivelį. Nu, sveiki. Įsileidau laivą, nebepafilmavau nieko, kol susikrauju visus daiktus, kol ką. Nemažai laiko čia užtruko, tai nieko čia daug nesimato. Žodžiu, padarysiu laivo apžvalgą, gal tokia atskira visiškai video, nes yra daug ką parodyti. Nei daug, nei mažai iš tikrųjų, bet vis tiek tokį gal, nu jo, atskirą padarysiu, bus įdomiau. Tai eisiu miegot, rytoj norėčiau anksčiau gal biškį atsikelt, nežinau ar išeis. Ir tada plauk žvejot. Numatoma žiauriai didelis rūkas, tai nežinau kaip čia, kas čia. Nu, bet žvejybai tai neturėtų labai maišyti. Tik tai lėčiau plaukti atsargiau. Tai žodžiu, gerai einam miegot, o jūs taip pat susimatysim už kelių akimirų. Nu va, kaip greit atėjo rytas. Toks šaltukas biškį, kaičios kavytė ir toj plauksim, nieko nelauksim. Čia mes šiek reikia šiaip ne taip. Dar mažų techninių nesklandumų vis dėlto yra laivė. Bet jau jaučiu, nepaliksiu šiandien meistrui. Temsios namo užtenka čia. Per 3 mėnesius nepatvarkė, niekaip neišsistavo. Nes prašiau, sako, išplauk jūrą, pažvejok, patestuok. Nu nieko. Meškerykės užmestas, turėjau atsarginių variantų, tai laukiam žuvytės. Tikiuosi paisportą. Laikom čiurikus. Kažkas didelio seka masalo. Lašiša gali būti.
gavom, nu, lašišą. Nu va, užkybo žuvelė. Bandom traukti. Kai vienas laive labai turi tvarkytis, nelabai patogu. Baisiausia yra nesusipainioti su kitom meškerėm. Nes išleisti yra 12 meškerių. Jaučiu, jau bus įlindusi kitą. Jo, bus pagavusi. Mano žuvis kitą meškerį. Žuvis yra prie pat. Greičiausiai prarasiu planerį, nes žuvis susipainėjusius. Ne žuvis, o žuvis. Bus vargelio biškai. Nieko kito nelieka dabar kartu su planerio nuo tau, nes būtų gerai, kad žuvies nenumušti. Tai va, matė žvejybą, kai buvo. Figienai, graži žuvis, gerai įsikabinus. Bet ir viena meškerė susisukus. Rodo, du skraido naikintuvai. Suka ratus, neaišoje čia viens kitą gaudą. Įdomiai. Liktai nuskrido. Nevelnė. Nu va, susitvarkėm vienus. Susitvarkiau, užsimečiau meškeris vėl. Reiks eit žuvytę išdarinėti, nes labai vėlai šiandien grįžtų namo, tai noriu bent jau išdarinėti, kad grįžęs greitų mešių šalietuvą. Tai va, žuvytę nuleidau krauje, kad biški nukraujuotų, nes mėsas skanesnė tada būna.
Gražus lašišiokas. Linkėjimai iš Danijos, mėly draugai, nuo Bornholmo salos. Pepelekė. Vakarieniai buržbonai.